Labą dieną. Antu nėra lūpdažio. Labą dieną, šiandien su jumis aš Gavė ir po amžinybės tikriausiai metų mes vėl susimatom. Ir šiandien aš jums atsakysiu į jūsų rūpimus klausimus apie auskarus, tatuiruotės ir visą kitą, ką jūs uždavėt Instagram'e susijusio su ta tema. Ir kai nepilnametis įsiveria auskarą arba tatuiruotę. Iškart noriu pasakyti, kad mano Instagram'as gabitex. Ten aš darau dažnai live'us, taip pat ten dažnai darau konkursus. Ir taip pat ten vat būna tokie dalykėliai, kur aš paklausiu jūsų klausimų. Tai jeigu turit jūs kažkokių savo rūpimų klausimų, galit mane ten followint ir ten viską rašyti, nes ten atvirkščiai, jeigu YouTube'i komentaruose, aš viską pamatau ir į viską stengiuos atsakyti. Nieko nelaukdami galim pradėti. Martina parašė, kada spėjai prasivert nosį. Nosį aš prasivėriau maždaug prieš savaitę, tai buvo trečiadienis ir kiek pamenu, iš tikrųjų tai nepamenu, gegužės 16. Prasivėriau nosį. 10 dienų kaip turiu auskarą. Kitas ir vienas iš populiariausių klausimų, kurį perskaitysiu iš u.adom, kuri parašė, ar labai skauda, ar dėl auskarų kaina. BTV, tu žiūri, cute ir faina. Labai ačiū ir labai priklauso nuo vietos, į kurią tu vėries auskarą. Visi, aišku, skirtingai skausmą toleruoja. Aš kai vėriausi po lūpą auskarą, kurio aš jau nebenešioju, praktiškai neskaudėjo. O kai vėriausi septumą, tai yra auskaras, kuris yra čia, man skaudėjo nerealiai. Ta prasme, žiauriai skauda iš tikrųjų. Net nemeluosiu ir nesakysiu, kad neskauda, nes tikrai labai skauda. O auskarų kaina iš tikrųjų labai priklauso nuo salono, kur tu vėriesi, nuo auskaro, kokį tau veri. Galiu pasakyti, kad asmeniškai aš mokėjau už lūpas auskarą 60 litų, o už auskarą nosyje mokėjau aš 20 eurų. Kainos praktiškai nesiskiria. Gabiuks paklausė, kada buvo pirmasis auskaras, kiek jų turi ir kaip reagavo tavo tėvai. Mano pirmieji auskarai buvo į ausis ir man buvo plaukas aky, man buvo ir yra, ir aš nesuprantu, kaip jį išimti. Nesvarbu, filmuosiu. Nefilmuosiu, reikia eiti išsiimti. Pirmasis auskaras mano buvo ausyse ir manau man buvo galbūt 6 metai. O jeigu kalbant ne apie ausų auskarus, apie piercingus, ar piercingus, aš nežinau. Tai mano buvo lūpoje ir man berods buvo 13 metų. Tai vienoje turiu 3, kitoje 2. O tada turiu auskarą čia, kurią aš nenešioju, bet galėčiau, manau, bet kada įsidėti. Ir taip pat turiu nosyje, kaip matot, tai 6. Kaip reagavo tėvai, tai tėvai reagavo paprastai. Visą laiką reikėjo jo sutikimo ir jis visą laiką tiesiog pasirašė. Marta parašė, kodėl tu nusprendei įsiverti auskarų? Nežinau. Iš tikrųjų neįsivaizduoju ir neturiu paaiškinimo, kodėl aš juos veriuos. Kai vėriausi auskarą į lūpą, tai aš tikriausiai norėjau pasirodyti labai kietą. O dabar vėriuos paprasčiausiai dėl to, kad jau gal pusę metų aš tą auskarą norėjau ir kažkaip norėjau pokyčių kažkokių. Medutė paklausė, kiek auskarų dar norėtum verti? Įsiverti. Ką vie? Ir kur juos vertum? Auskarų norėčiau nebent dar ausyje. Daugiau viskas, ant savo kūno auskarų kaip ir nenorėčiau. Anilora K, labai unikalus pavadinimas, paklausė, labas, o kaip su tau auskaro nosiai skauda ar ne? Ir be to, kodėl nenešioju auskaro lūpai? Man tiesiog atrodo, kad jis man nebetinka ir jis man atrodo nebegražiai. Aš tokia truputėlį emo atrodžiau ir taip aš galiu tą pasakyti, nes vienu momentu buvau labai emo. Ir ar su to auskaro nosis skauda ar ne? Taip, man vis dar skauda, nes auskaras nėra sugijęs. Dar labai daug kas priklauso nuo meistro. Tai meistras, kuris man prevėlė auskarą, buvo labai profesionalus ir labai geras. Todėl man jis gyja greitai ir aš juo gerai rūpinos, todėl jis man gyja greitai. Ir kiekvieną dieną man skauda jį vis mažiau. Deima paklausė, ar mama laiminga dėl to, kad turi auskarą. Ausyse mama auskarų tai nesureikšmina, o tie, kurie yra ant veido, tai yra pavyzdžiui šitas. Tai aišku, iš pradžių jai gal nebuvo taip labai smagu, bet aš manau, kad kai vėriaus auskarą po lūpą, buvo labiau problemų, negu vertėsi nosį. Nes aš bele kada jį galėsiu išsiimti ir nesimatys. Klausimas yra iš Ieva, wow. Wow. Kodėl norėjai daryti tatu? Visą laiką nuo pat mažens man tatuiruotės buvo vienas iš gražiausių dalykų, kaip žmogus gali papuošti savo kūną. Tiesiog labai kūrybinga ir atskleidžia tave, koks tu esi žmogus. Ir tai užsidedant savo kūną dažniausiai visam gyvenimui yra tiesiog
ką tėvai sakė, kai pasidarė tatu. Apie pirmąją tatu aš mamai pradėjau kalbėti, kai man buvo 14 metų. Ir taip, tai yra labai anksti ir nelabai patariu kažkam daryti tatuiruotę 14 metų. Ir todėl dauguma tatu salonų net nedaro nuo tokio jauno amžiaus. Gabė, dar viena, labas Gabė. Klausia, ar nebuvo baisu pasidaryti tatuiruotę ir ar skaudėjo. Aš važiavau daryti tatuiruotės su dideliu noru. Čia buvo viena iš mano didelių svajonių, kurios aš labai norėjau ir galvojau, kad jos neįgyvendinsiu iki pilnametystės. Gavos tokia proga, kad vat, galėjau pasidaryti. Iš tikrųjų, tai skaudėjo visai normaliai. Nes aš turiu tatuiruočių kelias ir jau dabar galiu palyginti skausmą, tai tikrai žiūrint, kurioje vietoje tu darai tatuiruotę, bet darė ją labai greitai ir padarė ją per 10 minučių, tai kai tu turi svajonę ir tau skauda, bet tau skauda tik 10 minučių, tai aš manau, dėl to tikrai galiu pakentėti. Baisu gal nebuvo labai, bet aš labai jaudinaus, nes buvo labai įdomu, koks bus tas jausmas ir kaip ten viskas bus. Pirmas klausimas iš Norvilės, tai kodėl nusprendėjai pasidaryti tatu, jau kaip ir atsakiau, ką jį reiškia. Visų nežinau, ar noriu apkalbėti, bet šita reiškia, tai čia yra širdelė, kuri pasukus yra kaip trejetas. Ir aš esu gimus trečią dieną, visai gražiai yra sukomponuoti tie du dalykai. Man tai yra kaip priminimas visada mylėti save, nes būdama jaunesnė labai ilgą laiką turėjau visokių problemų dėl savęs ir labai nemėgau savęs ir panašiai. Ir tai man yra kaip priminimas, kad nu, turi mylėti save, turi mylėti kitus. Tada yra šita tatuiruotė, kuri net nelabai matosi. Šita tatuiruotė kaip pats paveikslėlis neturi kažkokios didelės reikšmės. Tai yra tiesiog man kaip simbolika gamtos. Bet tai yra didelė reikšmė dėl to, kad tą tatuiruotę man padarė vienas labai svarbus žmogus. Galiu pasakyti gyvenime. Labai gerai iš tikrųjų turėti va tokį dalyką nuo draugo, kuris visą laiką primena tą žmogų ir tiesiog man yra viena iš svarbiausių tatuiruočių, kurią aš tikriausiai turiu. Ne, aš jum nerodau fako, aš jum rodau tatuiruotę, kurias aišku nesimato, bet ant mano fako, jo, yra raktelis, kai ekspromtu padaryta tatuškė, kuri reiškia raktas namo ir jie sugalvoja trys žmonės ir jie sugalvoja ir aš sakau, davai, let's do this ir viskas, tokia ta reikšmė. Dar viena tatuiruotė, kurią turiu, tai yra čia. Šitos tatuiruotės istorija yra tokia, kad su mama grįždamas namo vakare, kai aš buvau labai maža, kalbėjom apie kažką ir aš jos paklausiau, ką reiškia žvaigždės dangui. Mama pasakė, kad kiekvienas žmogus yra gimęs po žvaigždė. Aš jos paklausiau, kuri yra mano žvaigždė ir po kurioje aš esu gimus ir man mama parodė pačią ryškiausią žvaigždę dangui, tai yra šiaurinė žvaigždė. Aš visą laiką kažkaip prisimenu tą istoriją ir Ika Zakevičiūtė paklausė, ar tėvai iš pat pradžių leido daryti tatu, ar po kiek laiko. Tai buvo man gal kokį 11 metų ir aš nuo to karto jau pradėjau kalbėti mamai, kaip man yra gražu ir panašiai. Ir kai man suėjo 14 metų, aš jai pasakiau kaip ir, bet važiavau ne su mama važiuoti tatuiruotės darytis, o su tuo metu buvusiu mamos draugu. Tai mama kaip ir nežinojo ir kai grįžau, aš ją parodžiau. Nieko nesakė, nes tiesiog aš nuo labai senai buvau jai sakius, kad aš noriu. Tautvydas paklausė, kiek planuoju turėti tatuiruočių ir auskarų. Su auskarais aš manau bent jau trumpam esu done, o su tatuiruotėm aš nematau galo ir galiu patvirtinti tikrai, kad yra ta tokia kaip ir nerašyta taisyklė, kad pasidarai vieną ir norėsi dar milijoną jų, tai čia taip tikrai yra. Dabar aš dar niekur neskubu, nes turiu visą gyvenimą į priekį. Kamila paklausė, pagal ką patartum rinktis tatu? Kažko normaliai, kaip specialistė, patarti negaliu. Bet patarčiau tiesiog daryti tatuiruotę, bent jau pirmąją, su kažkokia reikšme. Ypatingai, jeigu esi jaunesnė, nes, tarkim, aš pasidariau šitą. Man galbūt šiuo metu jos dizainas nebėra toks gražus, kaip buvo anksčiau. Bet jinai man visą laiką reikš labai daug ir manau, dėl to jas niekad negalėsiu nemėgti. Dėl to patarčiau rinktis kažką, kas tau yra artima. Arba tai, ką tu mėgsti. Nesakau ten, kad mėgsti ten kokį Minecraftą ir turi tatuiruotis ten blokelį. Sakau, kad tatuiruotis kažką, kas tau yra svarbu. Taigi, ačiū visiems, kad žiūrėjot. Jeigu jums patinka ir norit dar tokių video, kuriuos aš pasakoju kažką, ką aš truputėlį žinau ir atsakau klausimus, tai paspauskit patinka, komentuokit ir prenumeruokit. Ačiū, kad žiūrėjot. Iki kitų kartų. Ate.